Labas, šiandien čia taip gražiai lyjant lietui džiaugiamės vasarą ir norim pasidalinti su jumis nestandartinėmis idėjomis, kaip apsiželdinti savo terasą. Mes kartu su Živile iš Atrasti.lt parodysime 3 tokias konkrečias idėjas. Viena yra dėl nestandartinių augalų, kita yra dėl nestandartinių vazonų ir trečia pamatysite dar įdomių variantų šiuolaikiškai jūsų terasai. Ir aišku, šiame video parodysime, kaip susodinti vieną iš tokių nestandartinių vazonų, vieną iš nestandartinių augalų. Tai žiūrėkite šį video. Tai pradėkime nuo nestandartinių augalų. Tai labai paprasta yra susisodinti savo terasai surfinijas, pelargonijas ir visas kitas vienmetės gėlės. Bet juk galima ir įvairesnių augalų. Živilė papasako, kas čia yra pasodinta. Aš palaikysiu skėtį. Tai čia yra pasodinti naudingi augalai. Pirmam aukšte yra obelis, šiuo atveju yra uoginė obelis. Kitam vazone yra slyvalapė obelis. Jos auga gana aukštos, bet man turint erdvės norisi to aukščio. O šalia jų apatiniam arde galima sodinti braškes arba pomidoriukus su bazilikais, žemaūgius. Arba dar dekoratyvinį česnaką, fainai labai. Aš čia matau ir serbentų prisodinta. Kas ten? Ten yra spanguolės. Spanguolės yra pasodintos į rūgščią žemę. Visi šitie augalai yra pasodinti į tokį substratą, kuris yra jiems reikalingas. Tai vazonuose mes galim tai labai lengvai kontroliuoti. Ir galima apkeisti vazonus, jeigu nesinori, ir galima juos vieną arčiau, kitą, jeigu nebe toks gražus toliau. Iš tikrųjų, vazonai yra vienas iš paprasčiausių būdų apželdinti savo terasą ir labai skatinu neužsistovėti su tom vienmetėm gėlėm. Tikrai matot, net ir naudingų augalų galima įvairiausiai ten pasisodinti. Lietus truputėlį apstojo, tai galim dabar toliau pratęsti be skėčių apie antrąjį mūsų patarimą, tai yra nestandartiniai vazonai. Štai tokie rūdinto metalo vazonai tai tikrai yra nestandartinis pasirinkimas ir noriu paskatinti jūs neapsiriboti su įprastais plastikiniais. Tuo labiau, kad kai galite užsisakyti pagal savo norą, tai jūs galite ir įvairaus skersmens, norite apvalių, norite kvadratinių, norite dažytų, norite tokių rūdintų. Be to, pagal situaciją, pagal savo poreikius galite užsisakyti vazoną, kuris būtų su uždaru dugnu ir tiesiog skylutėmis jau, kad vandens perteklius išbėgtų, arba galite į tokį visiškai atvirą kaip klombą, kurį tiesiog paimsite ir pastatysite vidury gėlyno arba vidury savo vejos, kur norėsite. Ką noriu pasakyti, nestandartiniai vazonai yra pusė sėkmės. Ir jeigu jūs parenkate skirtingų dydžių, skirtingų formų, bet tos pačios spalvos, tos pačios medžiagos, jūs turite garantuoti harmoningą vaizdą. Ir trečiasis patarimas šiuolaikiškai terasai yra eksperimentinis kampelis. Man atrodo, jis būtinas kiekvienai super madingai ir stilingai terasai. Kas tai galėtų būti? Čia šiuo atveju yra rūdinto metalo vertikali apželdinta sienelė. Kažką panašaus jūs galite namie pabandyti įsirengti su prieskoninėmis žolelėmis, lauke tai net su braškėmis arba gėlėmis. Čia gali bazilikai būti, raudonėliai, žemuogės. Tiesiog eksperimentuokite ir atraskite savo patinkančius arba savo gražius ar labai skanius variantus. Be to, jūs galite pabandyti įsirengti įvairias uždaro vandens sistemas, mažus mini tokius kaip kriokliukus, vandens šaltinėlius. Yra įvairiausių dabar sprendimų ir labai daug yra nepatikrintų. Kol nepatikrinote jūs, tai išbandykite ir įsirenkite savo terasoje tokį šiuolaikišką eksperimentų kampelį, kur jūsų visos klaidos galės būti atleistinos, bet tame ir bus pats tas malonumas. Na, dabar pereikim prie praktikos, kaip pasisodinti nestandartinį augalą į nestandartinį vazoną.
Šiaip tai čia avietė, tai nėra nieko ypatingo, išskyrus tai, kad mes vazone jau auginsime. Ir čia yra kvadratinis rūdinto metalo vazonas. Prieš pradedant sodinti, Živilė, ar reikia į tą vazoną tiesiai šviesiai žemę dėti, ar vis dėlto reikia kažkokio tai plastikinio, tarkim, vazono į vidų dar? Plastikinio vazono dėti tikrai nereikia, nes jį būtų sunku ir atitaikyti. Tai mes galime apšiltinti tokiu specialiu ekranu, tiesiog vieną sluoksnį dėti, kad nebūtų šaknim šoko. Na, o toliau eina keramzitas, substratas ir visos priemonės ir augalai. Nu ir belieka mums rasti vietą šitam vazonui. Štai ir mūsų naujoji terasos puošmena. Daiktus į šoną ir avietė papuošė mūsų terasą. Parašykite apačioje komentaruose, ar nors vieną idėją iš šito video pasisėmėte ir galbūt sugalvojate kažką naujo savo terasai. Ačiū labai, Živilė. Ačiū. Ir susitiksim kitam video šitam YouTube kanale.